Sveiki, krepšinio gerbėjai, esu komentatorius Vaidas Čeponis ir apžvelgsiu įdomiausias šios savaitės rungtynes, paprognozuosiu jų baigtį ir paanalizuosiu šias dvikovas. Na, o pirmiausia, siūlau užsiprenumeruoti mano YouTube kanalą. Pradėsiu nuo Panevėžio 7bet lietkabelio. Sausio 30 dieną panevėžiečiai priims grupės outsiderius Vroclavo Šlionsk krepšininkus. Gaila, bet panevėžiečiai irgi nebeturi galimybės patekti į kitą etapą, bet pasistengs trinktelėti durimis, manau, Nenado Čianako auklėtiniai. Tai tikrai yra įveikiamas varžovas. Na ir lietkabelis, 7bet lietkabelis dar gali pakilti grupėje iš 9 į 8 vietą, dabar buvo 4 pralaimėjimai iš eilės. Na, o Šlionskas šį sezoną tikrai labai skista komanda, netgi Lenkijos lygoje užima vos 11 vietą ir tikiu, kad ras savyje jėgų maksimaliai gerai nusteikti šiai dvikovai Panevėžio krepšininkai ir prognozuoju, jog jie iškovos pergalę maždaug 10 taškų skirtumų. Sausio 31 dieną nekantriai lauksime Žalgirio ir Anadolo Efes akistatos. Kauniečiai sudegė Belgrado pragare, bet mano nuomonė savo žiūrovo akivaizdoje jie tikrai pajėgus atsitiesti. Labai silpnai šį sezoną atrodo garsus Stambulo klubas, vos 14 vieta. 3 pergalės skiria nuo įkrintamųjų, nuo 10 pozicijos, kai išėjo Micičius. Radikaliai suprastėjo komandos žaidimas, yra problemų dėl traumų, po traumos neatsigauna Vilas Klaiburnas, kuris renka po 11 taškų, 3 taškus meta labai blogai. Pagrindinė Anadolo Efes jėga yra gynėjai, tai aišku Larkinas, Boboa ir Thompsonas, jie pelno liūto dalį taškų. Efesas yra grinai puolimo komanda, pagal pelnomus taškus užima 3 vietą Eurolygoje, bet statistiškai blogiausiai ginasi visam turnyre, leidžia varžovams įmesti net po 88 taškus ir yra pažeidžiamų vietų, reikia atakuoti, išeina Larkiną, kuris pasitaupo gynyboje ir aišku, atliekant pick and rollą atakuoti lėtą vidurio puolėją Tiborą Pleisą, kuris daug praleidžia aikštėje. Anadolo Efes dar viena silpnybė, kad komanda nepalyginamai prasčiau žaidžia svečiuose išvykoje. Efesas laimėjo tik 2 mačus iš 12, kai namie 7 iš 11. Na ir manau, kad žalgiriečiai tikrai nudžiugins savo sirgalius. Iškovos nelengva, tačiau pergalė maždaug 3-5 taškų persvara. Vasario 2 dieną dviguboje Eurolygos savaitėje kauniečių laukia namie dar vienas Eurolygos mūšis. Kartą prieš Atėnų Panathinaikos klubą, kuris šį sezoną žaidžia brandžiau nei Anadolo Efes, rikiuojasi viršutinėje turnyro lentelės vietoje. Neseniai 4 pergalės iš eilės šventė Atėnų komanda, bet dabar net 15 taškų skirtumų nusileido Tel Avivo Maccabi klubui. Tiek stabilumo trūksta komandai, rungtyniauja gana banguotai ir dabar viena didelė Graikijos klubo problema dėl traumos iš rikiuotės iškrito komandos smegenys. Kostas Slukas, na, be jo komanda tikrai susilpnėja, sumažėja kūrybos, kamuolys prasčiau juda. Na, Panathinaikos tikrai daug geriau ginasi nei Anadolo Efes ir puolime turi, aišku, pakankamai ginklų. Manau, kad kauniečių laukia nepaprastai sunkios rungtynės. Pau irgi išvykose žaidžia kur kas silpniau nei namie, tačiau tikrai solidžiau nei Anadolo Efes rungtyniauja varžovų arenose. Na, pabūsiu šią savaitę optimistas ir nuojauta kužda, kad vis dėlto Žalgiris išplėš pergalę po dramatiškos kovos tikrame trileryje, na, laimės per plauką ar 1, 2 ar 3 taškų skirtumą. Vasario 4 dieną, manau, intriguojanti akistata vyks Lietuvos krepšinio lygos čempionate. Šiauliai, kuriuos tiesiog prikėlė iš numirusių treneris Žydrūnas Urbonas, priims Vilniaus Rytą.
Abi komandos ant bangos, Vilniečiai po fiasko FIBA čempionų lygoje, nesakyčiau, irgi radikaliai pagerino žaidimą. Visiškai žaidžia kitaip su Fosteriu nei praėjusį sezoną. Fosteris dalyjasi kamuoliu, dairosi į komandos draugus, o beveik nepiknaudžiauja individualiais veiksmais. Šiauliečiai, manau, irgi turėjo savo argumentų, tai manau, kad gausų žiūrovų palaikymas. Priminsiu, 7 pergalės iš 8 iškovojo Saulės miesto komanda, atėjo Žydrūnui Urbonui, turiu omeny visus turnyrus, kuriuose rungtyniauja Šiaulių krepšininkai. Tačiau Rytas, puikios fizinės formos, labai intensyviai gina, presinguoja varžovus savo aikštės pusę, neleidžia priimti kamulio, žaidžia uraganinį krepšinį, vis dėlto turi pajėgesnę sudėtį Giedriaus Žibėno auklėtiniai. Spėju, kad bus Vilniečiams nelengva, bet jie vis dėlto parsiveš pergalę iš Šiaulių, 6, 7 ar 8 taškų persvarą. Tai tiek šį kartą analizių ir prognozių, tai buvo komentatorius Vaidas Čeponis. Nepamirškite prenumeruoti mano YouTube kanalo, dėkite patiktukus, rašykite savo spėjimus ir per daug nelasdavokite manęs. Iki.